Sveiki, mėlyjei, su jumis sveikinasi Vytautas ir mes darome dar vieną epizodėlį projektas Miestos serverį. Ir kaip matote, mūsų serverį šiandien yra ypač daug žmonių. Atėjau į serverį ir nustebau, tai yra tiesiog wow, hebra. Žmonių daug. Gerai, tai prieš pradėdamas epizodą norėčiau pasakyti, kad apačioje yra toksai mygtukas, thumbs up'as. Jeigu jį paspaustumėt už 2, 3, 5, 6, 7, 1, boom, ačiū. Ir jeigu nepaspaudėt, paspauskit, būsit maladėt ir žiūrime, ką mes turime serveryje. Taigi, surinkau keletą namukų, kurie bus apdovanoti šiandien per video. Ir kaip minėjau, milijoną kartų ir milijoną kartų dar pakartosiu. Jeigu norite, kad jūsų namas, būtent jūsų namukas, gražusis kubelis ar trikampiukas, būtų parodytas per šitą video, tai nuėkite į projektasmiestas.lt. Ir tenais yra tokia skiltis, Minecraft pastatai. Minecraft pastatai. Jeigu dar neišgirdote, kad ten yra Minecraft pastatai, tada jūs esate glušas arba tiesiog sergate kokią nors traumą gyvenime turėjot, ar nežinau, gal kritot ant galvos vaikystėje, nu bet čia palikim toliau, ar ne, jo, gerai. Tai jo, jeigu norite, kad jūsų namas būtų išpildytas, parodytas ir toliau, tenais pildom. Ir kai matote, mūsų serverį šiuo metu žaidė 118 žaidėjų, tai ir 119 žaidėjų, tai yra tiesiog insane, oh my god, iš kur tiek jūsų čia prilindo, Jesus Christas. Ir kaip matote, wow, mes pasieksim 121, what, wow, čia buvo neįtikėtina, užfiksavome serverio rekordą per video, tai yra kažkas nuostabaus. Ir jo, keliame prie pirmų namukų, bet pirmas namas, kuris bus parodytas, tai bus vertas bedroko. Tai būtų RSTP Mansion. Šitą namą, gražų į vilą netgi visą, statė mūsų serverio pažiba, kitaip AKA Tane Lulu, man atrodo, ne? Resinfo. Ir o čia rašo, čia nerašo? Jo, Tane Lulu, gerai. Tai jo, jis įstatė mūsų čia serveryje ir pažiūrėkit, koks čia namas. Čia holy šniep, banenis. Čia yra didelė vila. Su visais pribambasais, su visokiais teniso kortais, nes davai, sumetam kada nors čia partiją, čia visai neblogai atrodo, būtų neblogai čia palošti. Padarykime time set zero ir jo, oh my god, čia galėtume sumės porą partikų, taip, iš oboliukų, pavyzdžiui, golden, ane, bet jie labai daug neskrenda, taip, fegit, lol, nesvarbu. Tai va, kaip matote, kaip atrodo jacuzzi's nice, eik tu savo, šitas namas yra tikrai incredible, tiesiog, wow. Mes turime čia kažkokį basiniuką, labai gražus basiniukas iš tiesų, netgi va, su apšvietimu, ne šiaip savo toksai lievas, o su visokiais pribambasis, kaip minėjau. Čia turime tokią poliusią vietikę, čia šašlykus kepam, palaukite, aš tau padėsiu, gerai. Aš tau šiek tiek padėsiu, nedaug, bet šiek tiek, nes tiesiog, nes kiek ateinu pas tave, kažkaip šašlykų trūksta, ar dar kažko. Tikiuosi, čia nesudeg šitas šūdas. Mes paskui pažiūrėsim, ar jis nesudegs, gerai. Štai čia turime tokią šašlykinę, čia šašlykinė, o čia valgi šašlykus. Visai neblogai, neblogai. Aš jau biškai pakoreguosiu, gerai, man padėk šitą, kad aš galėčiau šašlykus pasidėti, nenoriu ant medžio dėti, paskui prilys kokių rakščių į subinę ir dantis, kas čia? Ir vėl tu čia, lol, gerai. Taigi mes čia dar turime tokį žirginą, ar aš nežinau kaip žirginyką norėjau pasakyti, bet pasakiau žirginą, gerai. Šiuo čia parašyti, samagono žirga. Samagono, rimtai. Samagono, jo, okei. Tiesiog išeikim iš čia. Aš noriu tiesiog išeiti iš čia. Tas arklys nenori, kad aš išeičiau. Gerai, ką dar turime? Vyckos, ką čia parašyta? Vyckos pirmas kartas. Okei, skipinam šitą žirgą galvo, o tai kad jis ir kojas turi, koks tu fucking skemeris, kas čia, audrutė, nu su pavadinimais tikrai matau nepersistengiai, viskas čia normaliai, ir beje šitas žirginas atrodo tikrai nuostabiai, wow, šitas žirginas tikrai atrodo nerealiai. Gražu. Man labai patinka, kad iš tiesų yra labai daug kvarco, nes kvarcas yra mano mėgstamiausias blokas Minecraft'e.
čia da, turime firmikę. Jo, kaip minėjau, kvarcas yra labai gražus. Nežinau, man patinka. Nežinau kaip jum, gal per daug balta, bet man tai ypač gražu ir balta. Suprantate, balta. Dešinytė, kairytė, balta. Jo. Gerai. Tai čia turime čestų, nežinau kam tie čestai, dėl grožio matyt, šiaip sau, jo, čia toks kaip sandėliukas laukėminė. Turime du garažiukus, matyt savo ferariukus laikyti, ar šiaip patvarkyti kokius operius, nežinau, gal kaimynų mašinas tvarkome. Ai ne, žiūrėkime, turime mašiną, kas čia? Dovanas į bagažniką, vešim Lazauskinį. Gerai, kur čia? Čia tipo bagažnikas? Čia Mustangas, eik to Mustangas, tu dėsi matęs Mustangą, kaip jis atrodo? Čia daug geriau negu Mustang. Jo. Kodėl arklio šarvai čia? Ai, čia tokia kaip ikona, lol. Ir štai, Tanja Lulu, eik, lysk į bagažniką, gi aš tau tam prizuką turiu. Eik, ateik čia. Ateik. Ko jis pabėgo? Ateik. Nu, koks drovus, nu ne ta žodis, ant kiek drovus. Nugi, vakar lovai, kai buvom, tai nesakyk, kad taip jau drovus buvim. Nu, ateik, žiūrėk, ateik, ponas, taigi tavo bardačioks, ką, ne bardačioks, lys čia, nu, va, maladėts, pasim bedruoką ir, jo, keliam į patį vidų, noriu pažiūrėti, kas viduje, oi, tu savo, įrengtas visas vidus rimtai, ai, čia kokio dydžio, čia turime virtuvikę, kaip supratau, gerai, aš taip greitai prabėgsiu, nes tiesiog turime dar keletą namų aprodyti, galėčiau čia visą epizodą skirti šitam namui, bet yra kaip yra, čia turime krep, turime bunch of crap ir turime crap tools. Čia ne crap tool, čia romėnų kritiklius. Tot, bitch. Turime bunch of crap, rimtai, ne? Čia bunch of crap. Čia irgi, žodžiu, čia yra confusion out of fusion namas kažkoks tai. Bet gerai, einam į antrą aukštą pažiūrėti, kas čia. Čia turime balkoniuką, nice, chill vietikė tokia. Gražus ir šiaip toksai vaizdas. Kaip prišykta, bet nieko tokio. Durų nėra, nes... reikėjo kažką kitką pirkti, čia taipogi nieko nėra, čia kokius nuomininkus gal priimsi, nežinau. Turim lovykę, tai čia, ai, čia biškien galvos prisnygė, matyt čia nuo... nuo ko čia krenta ta sniega? Ai, čia ne sniega, čia kitos utelės iš galvos iškrito, ai, supratau. Gerai, čia turime akvariumą, lyg ir tokia apšalusi, niekas neprižiūri, nesvarbu. Čia taipogi balkoniukas, lelele, neblogai. Kas kitoj pusėj? Kitoj pusėj dar tume lovykę su daug blusų prikritusiu ant ale pagalbių čia, jo. Šiaip gražu, man patinka, labai daug įrengta viskas ir viskas atrodo kaip ir super. Tikrai nice namas, tikrai nice namas. Turime netgi rūsį, žiūrėkite, ar jis biški toksai samadilkinis lol. Ai, dar net nepastatytas, nu gerai, atsiprašau. Iš tiesų, tai šitas namas yra tikrai awesome. Turime, oi, tu čia tipo vonikė. Bet vanduo neteka, kanalizacija dar nesutvarkyta, nesvarbu, viskas gerai. Oik, tu koksai nuleidimo maiktukas, aš jaučiu čia su pincetu jo net nepaspaučiau. Tai įsivaizduojat, aš dabar šiko, ai čia ant dangčio nešiksiu, nol, įsivaizduojat ant dangčio šik, ant dangčio tai nešiksiu, hehehe. Gerai, einame mes tada iš šito namo, nes jau kaip ir viską pažiūrėjom, einam pažiūrėti ar nesudegė mūsų tasai trapdoras, kurį mes ten uždegėm. Ne, nesudegė, super. Tai tada, kaip ir viskas šitame name, tikrai nuostabus namas. Išorė labai graži. Čia turime taipogi alyvagės, man atrodo, čia auga, ar kas? Nežinau, kodėl man primena tai alyvagės, gal tiesiog primena? Ne? O gal šiaip krūmai, nu nežinau, bet vien žodžiu atrodo tikrai neblogai. Ir iš viršaus tikrai neblogai atrodo. Turime keliuką, kuris veda į niekur. Čia taip važiuoji gražių keliuko, taip važiuoji ir žvyrkelis prasideda. Paskui dykuma per smėlį. Na, aš nežinau, kaip tavo tasai Mustangas per smėlį važiuos, bet bus... ką žinau, lol. Gerai, tai keliavim prie kito namo, kuris būtų RSTP NBA arena. Nežinau, kažką tai buvo hebra, bet gavau kažkokį tai diskonektą. Net nežinau, kažką buvo iš tikrųjų. Gerai, bet nesvarbu, mes tai nekreipsim dėmesio, nes mes esame lol. Ir kas šitas savininkas yra, tai būtų RSINFO. Savininkas yra Simon Trill. Zdrova. Gražus akniukai. Aik, tu kiek čia galvų? Tu gal biškiai apsi... tu čia rimtai taip žudai? Tu čia rimtai, ne? Čia kanibalas esi čia. Čia apšia žvėris. Aik, tu savo. Čia, žiūrėkite, kas čia šakas vanilas? Kas čia toksai nigeris? Aik, tu čia kiek galvų pridėta, ne? Ta žodis. Čia kažkoks vaivorkštam apsijėdas. Na žodžiu, fobo galva, lol. Turime visokiau... tas apsičiulpelis kažkoks čia. Vienu žodžiu, o, nužudėjai žmogui ir išpustom akim, tai bent
lol, užmerit galiai, nu nesvarbu. Turime kašio arenikę, kuri yra paprasta, aišku, nėra tokia jau itin super duper įspūdinga, bet kaip matau, keletą žaidėjų man siūlė ją apžiūrėti. Tai mes pažiūrėkime kažkokio tokio nuostabaus. Mėlynųjų krepšinio komanda. Ir ten raudonųjų, aš kaip supratau. Čia toks kaip teisėjas, treneris, kas čia nežinau, šūkauja iš tos būdelės. Užreikim pažiūrėti, kas čia. Čia matyt persirengimo kabinos kažkokios tai, dušai. Supranti, krepšininkam net neduoda dušų normalių, įlendi į kažkokį tekantį vandeniuko srovę ir viskas, ir apsiplauni. Nu nieko tokio. Iš tiesų gal ir nieko idėja tokia pastatyti, čia galbūt matyt daugiau bus. Paprastas buildingas, iš ko čia pastatyti, iš stone bricko, ne? Ir pats savininkas štai čia yra, gerai, aš jam duosiu tris. Išmetė? Man atrodo, neišmetė. Kodėl neišmeta? O, inovasi, man atrodo, aš jam neišmečiau, ne? Ne, neišmečiau, what the hell? Gerai, tada įdėkim jam šitą čestą. Kas čia yra? Wow, what the hell? Gerai, žiūrėk, aš tau dėsiu čia. Ir vieną golden apple. Na, aš tai galiu pasimt. Čia tau. Tai va, malėts, kad statai šitame serveryje, tikrai malačius, galėčiau net paploti, bet neplosiu, nes paskui sakysit, kad fapinu per video. Ir jo, keliame prie kito namo, tai būtų namuks viens. Gerai, mes prie namuks viens ir apžiūrėkime, kas yra. Mes turime, holy snap, šitas namas atrodo nice, ypač jos stogas atrodo ne nice. Ne, šiaip namas atrodo visas gerai, išorė gerai, labai didelis iš pradžių atrodo, tokia kaip ir lyg ir vila primena. Bet stogas tikrai galėtum jį kaip nors kitaip padaryti, nes nu plokščia čia, labai jau plokščia. Suprančiau, nueičiau kokią kavinę, nusipirkt plokštainį, bet nu stogą tokią tai tikrai nepirkčiau, žino. Oi, tu savo, čia rimtai tokia didelė? Holy snap. Čia turime krepšinio tokia kaip arenikė, bet man čia iš toli atrodo kaip ir tinklinio tokio arenikė, nes smėlis, lol. Nu, bet gal ir gerai, ant smėlio krepšinį žais, tikriausiai nelabai, ne? Nu, gerai, čia biškai gal patvarkysi, jeigu pamatysi šitą video. Čia turime pačilinį šiaip fetikę, kas čia per... Oi, tu žvėris, žiūrėk, į tavo tvorą įsimūrėjo galvą, tu gelbėk žvėris, čia kokia reik šunų tarnybą iškviest, kada visiškai potų, čia nežinau ką daryti. Čia kritinis atvejis. Čia turime čia kambariuką, arba tiesiog kažkokia tai vietikė laukė. Turime sodą, kuris yra čia toksai neblogas, visai nieko, man patinka. Einam į patį vidų. Tikriausiai, kad per čia galim įeit. Skilė yra, skilė sienai, lol. Viduje mes turime labai daug vietos. Tiesiog labai daug vietos. Nežinau, kas čia. Čia gal mėnesinių kokių vietai. Mėnesinį išbirėję, aš nežinau, štakų, kas čia yra. Toliau mes turime knygų šiek tiek, turime pumpkin galvų, turime įdomų tokį parketą ar kažkai per velnės, medieną kažkokia įdomi. Ir užėkime šitą kambariuką pažiūrėti. Čia turim visokių virtuvykį atrodo. Ir aš tau dėsiu tada čia iš karto 4 diamond blokus, vieną OP apple. Nors turėjai šiaip ir 2, gerai, dėsim taip. Turėsiu dabar 3. Jie nėra pigus iš tikrųjų, tai todėl juos ir duodu. Gerai, antras aukštas kaip ir neegzistuoja, nešim, ar čia stovius, nežinau. Čia daiktai. Gerai, užėjim, pažiūrėkim. Čia turime tokį kaip sandėliuką mini. Viskas išrušiuota, viskas. Holy shit, gražu. Aik savo kiek mėnesinių. Wow, gerai, nesvarbu. Čia turime tokių kaip orių padėta. Gražiai, šiaip gražiai atrodo. Man patinka, visai nieko. Turime čia kaip ir valgomasis, ar kažkai. Pasitarimų stalas. Su gandžiamanu rastamanu, tai tikrai mes galim pasitarti, netgi visą dieną galim tarti šiaip, bet jaučiu sprendimą, mes jokia neprimsim, bet spręs galim, kodėl gi ne. Čia turim kambariukų, turime labai daug vietos, va tas nelabai man patinka, nes tiesiog labai daug vietos neužpildyta. Turime tualetas, ane? Gerai, tulzikas, čia stiklas, kai visi matytų kaip šikam, kodėl gi ne, šudis, tai vis tiek turi kažkada iškristi, ane? Gerai, turime tokią kaip pasidėjimo vietą. Geltonis stiklai irgi nelabai man tinka, žino, kažkaip, jo. Turime šilelį, kuris yra 8 pikselių ir matome vieną anglį, kaip nigerį kasą. Gerai, gal šitas kanalas yra visai nieko, reikės į man įsijungti, kada nors. Čia turime sniegas, rimtai. Čia taip, staunas, čia sniega. Lau, įsivaizduojat, tikrame gyvenime statai namų iš mūrinių, tokių gerų plytų. Ir čia taip, pastatai iš kokią šieną. Jo.
Gal ir nieko visai, aš nežinau. Nesu statybininkas, nesu ten dizaineris, taip toliau, ten santechnikas irgi taipogi ne. Nors įkando vaikystį santechnikas, bet jo netapu, tai nežinau. Tai jo, nežinau net ką čia pasakiau gerai. Mano mašina, kas pažiūrės, tą užmušiu. MS125, kas čia privelnės? Čia traktorius, ar čia buldozer, kas čia? Ar samadėlka kažkokia tai? Nu nežinau, bet ratai tai kai iš Flintstone'ų. Nes tokie kvadratiniai labai užneša. Ir turėtų šiai būti čia, va, taip va. Kad galėtum bėgti, ne? Nes per Flintstone'us tai buvo, kiek pamenu. Na gerai, bet nesigilinkim čia, taip toliau, taip toliau. Mes turime Nether portalą, turime tokie kaip imitacijai Netheriai. Gerai. Kaip ir viskas atrodo, namas atrodo puikiai, man patinka. Ir keliavim prie kitą namą, tai būtų Restp. Restp pika. Gerai. Ką mes turime? Pažiūrėkim išorę. Ir mes turime medieval namą. Medieval namas, kaip gražiai atrodo, kaip gražiai atrodo. Va, kas man patinka, kad iš tikrųjų žaidėjai sugeba pastatyti ir gerų namų, ir prastų namų, bet sugeba statyti taip, kad įtiktų man, va taip va, supranti. Nes man pasakiau per video, kad man patinka tikrai medieval pastatai, ir dabar kas trečias žaidėjas stato vien medieval pastatus, tai... Gal ir čia toksai kaip ir lindimas į subinę, bet gražu. Užtat puošia mūsų labai serverį ir bent jau man tai tikrai gražu. Sudegink tą kompą. Dell kompas, rimtai, sudegink. Lietuvis Pikachu, pažiūrėkime, kas čia per savininkas. O, ir jis ir yra savininkas. Gerai, tada įdėkime jam į inventorių iš karto 4 deimantus ir 1 golden apple, nors jis turi 29, oik tu! Slavų kirtiklius, čia mačiau slavų kirtiklius. Buvau, lordo kart... šitas žmogus rimtas. Čia matosi, kad perka bedroką ir remia mūsų serverį. Va šitam žmogui tikrai paplosiu. Ir pamėginkit pasakyt, kad aš čia fapinu. Jūs pamėginkit pasakyt, kad aš čia fapinu. Aš jums papapinčiu, blėt. Tai va, žinokit, kad čia nefapinu, čia paplojau. Jau. Ir maladės, tikrai giriu tave. Enchant rūmas, einu pažiūrėti. Nice. Oi, tu čia kai gražiai atrodo. Man patinka, ta prasme, mikstūra su obsidianu ir endstone'u. Visai gražiai atrodo. Dar į apačią. Kiek čia į to ap... Turime XP fermikė, šiukšlinė. Čia pridėta čestų, tą rambarą mišrašiuotą. Nors ne... nice, kiek baunų. Čia matyti jau neblogai pažudęs, neblogai. Gerai, einame pažiūrėti, kas dar čia šitame name tokia gražaus. Čia visur labai daug visko išrašiuota. Pats namas atrodė smulkus, mažas, ne? Bet... Vau, visokie dungeonai ir taip toliau, tai tikrai nustebino. Čia turime, nežinau, kas čia per velnis. Ir turime tokį antrą aukštą, kuriame nieko nėra. Čia dar kažką įrengsi matyt, bet tikrai yra viskas gražu. Man patiko. Ir tikiuosi, bus daugiau iš tokių pastatų, nes, nu, medieval tai yra gražu. Ir čia nežinau, čia tavo ar ne tavo. Pažiūrėkim. Čia jo, man atrodo, ne? Ir statosi čia fermikė. Čia statosi tokį kaip ir praėjimą, visai gražu. Turime netgi baseiną, kuris yra labai gilus. Čia aš tikrai neplaukičiau, nes paskėsi čia paskui, nes išlipti irgi nelabai yra kaip, nei laiptų, nei ką, nu nežinau, žodžiu, čia nepatarčiau niekam plaukėt. Ir jo, tvarykė nebloga dar, apie tvarykę nieką nepasakėm. Turime beaconų, nežinau, kam tiek beaconų iš tikrųjų, kam tiek beaconų, kam tiek beaconų. Gerai, einam kaip prie kitą namą, tai būtų RSTP Aferma. Yra tokia? O, yra. Gerai, ir mes ką turim? Auli, šia traktorius! Traktorius, Belarusas, ar koks čia? MTZ-80, gerai, sakykim, kad čia Belarusas. Tempia šieną, eik tu savo, kai gerai padaryta. Dar, ne, iš tiesų, galiu pasakyti, kad tikrai dar nemačiau, kad kažkas padarytų traktorių su priekaba, ir tai kas šieną trauktų. Čia tikrai neblogas. Kas yra savininkas šito, yra sinfo. Savininkas yra Ado Minecraft. Šitas yra nice, tikrai man patinka, plūgas. Oi, tu čia traktorių, kai čia grynas fermeris, va čia tai grynas fermeris. Oh my god, čia kombainas kažkoks tai gigantiškas, wow. Va čia tai hebra, imkit ir mokinkitas, kaip reikia statyti traktorius ir fermikės. Oi, tu savo, įrankiai, setai, viskas, taip toliau, gerai, aš tau dėsiu čia 4 bedro, tuo bedro, kas sakau, lau. 4 deimantus ir 1 golden apple. Čia visko pridėta, aik savo. Tikrai gražiai, man patinka. Ir pažiūrėkime, ar jis yra tasai žmogus. Ado kažkoks, nėra dabar jo serverė, nu nesvarbu. Ir, vau. Gan daug vietos neužėmų iš tiesų. Turi dvi pašiūrės, ar aš galiu taip vadinti? Pašiūrė, barnai, nežinau kaip verčiasi angliškai barns. Ta prasme, nežinau, tvartas, ne?
Tai yra gyvulių. Dovanų čest. Au. Aš tau dėjau ten gerai. Tu ir susirasi. Aš tikiuos, kad susirasi ting dabar. U, čia arklys juodas ir turim rudą. Kapšudą. Rad kapšudą. Hehe. Tai yra galvykių šiek tiek. Čia kaip kalėjimo tokios grotos. Arkliai lyg ir kalėjime, bet nu, ką aš žinau. Ką aš žinau. Žinau, kad arklius yra laikyti prabangu, tai matyt, čia rimtas toks ūkininkas jau. Turite šiek tiek sugarkeinų ir daug nedarvartų. Tikiuosi čia gerai. Nice. Čia yra pradininko kitas, enderperlas ir gold apple. Toksai uždarytas. Gan įdomiai atrodo. Tokie kaip ir efektą tokį neblogą sudaro bent jau. Nežinau, kam aš pasakiau efektą, bet jo, gerai. Kas čia parašyta? Senelio ūkis. Gerai. Oho, linker nusipirkau man paslaugą, tai mažiau cheating. Va taip. Gerai. Lyg ir atidavau prizuką, keliavome prie kito namo, tai būtų ir STP. Manoji. Manoji. Čia tipo kaip ir manoji, tipo lovai manoji gera. Jo. Gerai, mes ką turim? Holy snap. Wow. Mes turime namuką ir jis šį kartą nėra medieval. Jis yra toks kaip ir... kaip ir modernus ir kvarcas. Kvarcas! Niam. Nežinau, kodėl aš valgau kvarcą. Bet šitas namas yra tikrai awesome. Wow. Sorry, Vytautai, dar nepilnai pastatytas. Vytautai, žinau, kad tau patinka. Tai be abejo, kad patinka. Netgi skleidžia garsus. Oik, tu kaip padaryta. Netgi garsus skleidžia. Va čia tai maladiet šiveka. Čia tai sumastęs visokių pribambasų. Gerai, turime skraidantį... Ai, ne, man pasirodė, kad skraidantį stalą. Nu ką padarysi, gandžia mano, rasta mano, kai užtraukiu visą laiką, atrodo viskas, kad skrenda. Ir jo, mes čia turime tokią kaip... Oi, savo, čia rimtai, čia rasta man, gandžia man, namus. Visur pridėta, netgi visur. Kur tik beisi, visur, man atrodo, pridėta. Čia irgi yra, nėra? Nu gerai, čia gal ir nėra. Bet vienu žodžiu, šitas namas tikrai atrodo neblogai. Čia lederių pridėta, kad pasikarsit šiek tiek ir šiaip gerą vaizdą sudaro. Keliavome į antrą aukštą. Antrame aukšte turime vėl gandžia man, rasta man. Oi, tu kai zavys, ateini. Duokit patraukt, supranti. Lol, nice, tikrai man patinka šitas namas. Toksai ir iš išorės gražus, ir iš vidaus gražus. Ir įrengtas, ir viskas, kaip matai, gandžia man, rasta man. Visur pilna gandžia man, rasta man. Ir čia netgi du, trys padėti. Holy shit, ir čia stopudoj bus. Ir čia yra, visur yra. Ai, tu čia kaip gali apsitraukti. Jeigu čia baigėsi angliukai, ten galiai. Ir čia turim, ir ten kampe turim. Ir kas čia parašyta? TV3 porno, per TV3, sorry, bet nerodo porno. Bet čia penisas, ane? Čia toks ženklas, tipo ką porno, tai čia tik penis, nu gerai. Ir atrodo visai puikiai. Viskas čia atrodo puikiai, einame dar šalia kažkoks namas buvo. Tenai įdėsim prizą, nes tada apžiūrėsim ir įdėsim. Gerai, uždarykime duris, kad čia vandalų neprilystų. Ir, ai, savo, čia tikrai gražu, man patiko. Gerai, čia įeikime į jo namą. Jo namą, palauk. O čia tikrai tas pats namas, res info. Staitukas. Jo, čia tas pats žmogus, galvau, kad čia du tokie atskiri resai, lau. Ir štai čia turime medieval namą, bet man atrodo, aš jį aprodžiu jau. Jo, teisingai, aš jį rodžiu per kitą video. Tai jo neberodysim, nes gali nuėti pažiūrėti praeitą video. Ir štai šitą mes namą tik aprodysim. Gerai, čestai. Čestai. Kur dovanas? Čia buvo kažkur dovanų čestas. Štai čia. Porno dovanos ir pinigai. Gerai, prašau tavo porno dovanų. Štai taip. Ir jo, kaip ir viskas, atrodo tikrai namas super. Galiu dar netgi kartelį apskrist, parodyti jum. Nes šitas namas yra insane. Geras, oh my god. Ir stogas, va stogas tai super padarytas. Tikrai gražus. Tokie kontūrai. Ta balta spalva labai išryškina stauną. Labai, tiesiog gražu. Wow, tikrai nice. Gerai, keliavame prie kito namo, tai būtų res... TP TIX 2. Reikia res admin TP TIX 2. TIX 2. Ir ką mes turim? Mes turime namą, kuris šiek tiek turi violetinės spalvos, ne? Medieval namas, kuris turi šiek tiek violetinės spalvos. Ir ką jūs čia daro? Čia miestą daro? Projektas miestas, supranti? Nebūtų projektas miestas. Gerai. Wow. Holy snap. Čia tikrai derinasi, bet mes jau čia žiūrėjom ir keliavame prie šito namo. Turime miškiuką, kuris tikrai atrodo neblogai. Čia labai gražu, viskas vešlu, padaryta čiki-piki. Tenais netgi tie, kaip tie sausai neauga, blema, nežinau, kaip kokobinai, ane? Ir gerai, einame čia.
Al parduodu Vytautas MGP galvą su pasiūlymais. Mano net galvą parduoda aukcionas, jūs įsivaizduojat? Įsivaizduojat? Mano galvą. Va šitą va gražią galvą mano pardavinėja aukcionė. Mano galvą. Gerai, tai mes turime tada čia... televizorius. Gražus televizorius iš esmės. Turime lovą, kuri yra ypač... seksi. Nes yra raudona ir tikrai derinasi, gražu. Kas čia per? Aivo. Res info. Savininkas Aivo. Zdarova. Zdarova. Invasi Aivo. Ir dėkoju žmogui, Davis nusipirko Gold 2 paslaugą. Tai tikrai dėkoju tau, esi malačius, malačius iš visų galų. Dėkui, kad remi serverį iš tiesų, nes tik tai jūsų dėka serveris iš esmės ir egzistuoja. Tai labai labai didelis dėkui jum. Gerai. Mes turime čia virtuvikę, kurioje yra, netgi parketas padarytas iš crafting table'o. Čia įdomiai. Čia įdomiai, dar nesu matęs, iš šachmatų lentų čia padaryta. Jūs įsivaizduojat, aš galiu. Dabar tokią situaciją įsivaizduokit. Grįžtų iš bariuko, pist pakrentu ant grindų ir žaidžiu šaškiam. Ta prasme, žaidžiu šaškiam ne su šaškiam, o su savo pautais. Arba merga žaidžiu su mano pautais šaškiam ant lentų. Jo. Tai iš karto eičiau į virtuvę. Jo. Eičiau iš karto į virtuvę. Kad galėtų pažaisti, supranti, pažaisti pautais. Ne, gerai. Čia turime čia ant kambariuką, kuris tikrai atrodo neblogai. Nice. Šitas kambariukas atrodo super. Čia turime dar kažką. Antras aukštas, bet palaukite, pirmą nepažiūrėjom. Čia toks gražus kilimas, daug paintingų, daug visokių taram baram, labai gražu. Turime daug čestų kaip visą laiką. Čestų čia pridėta, bet juose nieko nėra, tai tikrai taupom vietą name, lol. Bet jo, viskas atrodo neblogai. Čia turime gėlytę tokią. Turime vėl kilimą, kuris visur šachmatų lentos tokios formos padarytas, bet gražu. Vėl lovikė. Toliau. Turime čia tokį kaip ir staliukai kažkokie mini, lyg ir atrodo, ne? Čia per balius ar per kokias vestuvės gali ateit susėsti hebro biškių pagert ir dar daugiau pagert. Toliau, kaip šešit, blam, pasiklydau netgi. Čia turime gan žemą, čia tai sėdėčiau visą dieną. Čia galėtum kokių kėdžių padėti šiek tiek. Arba nors gal ir ant kilimo gerai šiaip. Kad paskui nereikėtų nuo kėdės nuvirst, galėtum iš karto ant kilimo nugriūti. Gal ir gerai iš esmės. Čia turime dar vieną lovikę ir Nedervart fermikę. Čia labai viskas daug yra šitame name. Lietuvis nusipirko Gold 2 paslaugą. Eik savo, per video 2 Gold 2, dar taip nebuvo. Tai tikrai dėkui, Lietuvis, labai dėkoju tau, kad remi serverį, malačius, jeigu žiūrėsi šitą video, tai pasiplok savo gerai. Ir, įleidau, vandalas, mirk, ups, jis nieko nematė, gerai, lendam į lauk, kol niekas nepamatė. Ir jo, šitas namas tikrai puikus, keliame prie paskutinio namo, tai būtų RSTP, SV123. Paskutinis namas, kurį šiandien aprodysiu, jis yra mažas, jis yra patogus, gražus ir labai daug vietos nereikalaujantis, bet užtat jis yra labai, labai toksai kuklus ir gražus. Kaip minėjau, ne? Jau tris kartus ar keturis. Okay. Taigi, einame į pirmą, jo, čia duris yra. Štai čia duris. Norėjau pasakyti, einame į pirmas jo duris, bet kažkaip netip gavosi. Mes viduje matome tai, ko... paprastam žmogui reikia, tai patraukti ganžę, gėlytę, kad šiek tiek oro būtų čia mūsų tuose pribezdėtuose namuose. Turim kėdę, stalą, šachmatų lentą, apšvietimą tokį kuklų. Nežinau, kas čia vibratorius ar čia grybas, bet laikysim, kad vibratorius. Toliau turime tokį kaip ir palėpę, kuri čia yra įduomiai padaryta ant skraidančių laiptų. Turime čestų, furnesų, čia kaminas netgi yra ir viskas atrodo super. Gerai, įdėkime tada tau paskutinius prizus, dar vieną deimantą trūksta, palauk, įdėsiu tau dar vieną deimantą. Bus tokia kaip iniciatyva statyti toliau šitą namą, nes turėsiu dabar šiek tiek resursų. Galėsi tuos deimantus parduoti ar dar kažką, nežinau, kažką galėsi padaryti. Ir jo, viskas atrodo čia kaip ir super, kukliai. Išorė yra labai vešli, graži, su baumylu biškį pavaryta, turime sugar cane, vandens, turime netgi malkų pasirūpinę, dar medės auga, va jezu, čia tai yra gyvenimas. Netgi kaminas rūksta, įsivaizduojate, iš kamino stiklai rūksta. Jo, esat matę tokie? Čia tik Alisos šalyna bent kokioj, arba Narnijoj, nežinau. Jo, tai kaip ir viskas bus šitam video, nuėkime dar kartelį į spavną, noriu pažiūrėti, kiek šį kartą žaidėjai žaidžia. Dar 108. Tai žaidėjai kartas nuo karto tiesiog šokinėja. Ir jo, tikiuosi jūs turite geras atostogas, nes aš atostogų visiškai neturiu, einu į paskaitas ir... tikiuosi, jūs sudėksit pragarę. Bet jo, viskas kaip ir ok. Serveriai tikrai žaidžia žmonių. Ir
tik jūsų dėka. Jeigu norite žaisti mūsų serveryje IP yra mc.projektasmiestas.lt. Ir susitiksime serveryje. Sakau jums iki kito karto. Čia.